sveiki, su jumis vėl sveikins laiko klaustukai. Šį kartą klaipėdiečių mes teiravomės, ką žinote kunigaikštį Skirgailą. Pone Jonai, norėtum jūsų paklausti, galbūt ką nors žinote apie Skirgailą? Ne. Visiškai nieko apie kunigaikštį. Girdėta pavardė, bet asmeniškai nieko nežinau. Negaliu pasakyti. Nu ką žinau dabar, aš nebeatsimenu net tos istorijos. Primiršęs esu, mokykloj tai mokiausi. Čia apie tą. Tos gaila, kur yra Lietuvos rinkaisis? Taip, tą patį. Na, viską girdėjau. Galbūt galite plačiau papasakoti, ką žinot apie jį? Nelabai daug. Neteko girdėti apie kunigaikštį Skirgailą. Michail. Malonu, Michail. Sakykit, ar esat ką nors girdėję apie Skirgailą? Ne. Norėtume jūsų paklausti, ką esat girdėję apie Skirgailą? Skirgailą. Istorijos žinios. Geras klausimas. Nieko nebeatsimenu iš mokyklos jau. Kas jisai toks buvo, bet? Jau. Jau neklauskit. Ne, tikrai nebeatsimenu jau nieko. Mokyklos tai nepasakysiu. Skirgailą? Taip. O ką tu nori apie jį žinoti? Na, tiesiog jūsų nuomonė galbūt apie jį ar žinios, kas jis toks buvo? A, nu ten kažkoks buvo istorinis asmuo Lietuvos. Bet aš tiksliai dabar nepasimenu, nes jo istorija yra, o mokykloje laikai seniai pamiršti. Senjora? Atsiprašau, senjora. Tik su kasniu, vat negerai. Gerai, palauksim toj. Kokie klausimai domina? Pirmiausia, kuo jūsų vardu? Senjora. Senjora, malonu. Norėtume jūsų paklausti, ką žinot apie Skirgailą? Skirgailą? Nieko nežinau. Tačiau mums pavyko surasti keletą žmonių, kurie nuo šitą žinojo apie šią įžymę asmenybę. Kunigaikštis. O dar ką? Pjesė grušo. O apie patį kunigaikštį galite nors daugiau papasakoti? Nu, kad kažkoks tai nevykėlis, man atrodo, buvo mūsų kunigaikštis Skirgaila. Bet jau kodėl? Lietuvos, todėl, kad jisai... Ar galima sakyti? Aš dabar nekondyčiau. Vat lygiai toks buvo Skirgaila. Jis viską traliuvalė. Šiandien laidoje klaustukas mes turim svečią, žymų politologą Karolį Šaltėną, kuris pakomentuos keletą žmonių nuomonės. Galiu sutikti su šio pašnekovo nuomonė, jog Skirgailą remiantis istoriniais šaltiniais buvo mėgstantis išgerti kunigaikštis. Vakarais draugų tarpiais vartodavo midų ir kitus alkoholinius gėrimus. Paklausti, ar esate nors girdėję apie Skirgailą? Į Skirgailą kažkoks buvo, gal koks iš tų kunigaikštis, kažkoks gal kažkas panašaus. Taip, o gal ką nors daugiau apie jį žinot? Net nežinau, kažkas turbūt valdo. Valdė kažkur tai šalį, tikriausiai. O bent kelintam amžiai ar kokią šalį? Čia buvo Lietuvojų amžius, turbūt koks, nežinau, gal koks 13. Galiu patvirtinti šio piliečio nuomonę, jog Skirgaila valdė Lietuvos didžiąją kunigaikštystę. Bet turiu patikslinti, jog jis ją valdė ne 13, o 14 amžiuje. Galima pasakyti, kad jis buvo tikrai valdovas iš mažos skaidės. Jis buvo tinkamas padėti šalį. Kodėl taip manot? Jisai pat pradžių gyveno tokiais laikiais, kai vienas tikriausiai buvo rankas, jis buvo silpnas. Bijojo imtis iš tinkamą sprendimą. Na kaip čia pasakys, kiek žmonių tiek nuomonių, tačiau dėl šito fakto vieningai nesutariama. Vieni mano, kad Skirgaila buvo blogas valdovas, kiti kad geras, bet istorinių šaltinių patvirtinančių vieną ar kitą nuomonę nėra. Skirgaila, nežinau. Visiškai nieko. Nu, politikas. O galbūt ką daugiau žinot apie jį? Ne, daugiau nežinau. Kokiai partijai priklauso? Nežinau. O kelinta maždaug, kelintais metais jisai? Ar dabar dar dirba politikų? Nu, man atrodo, jau ne. Kažkaip bendrai aš kažkaip tai nežinau. Bet jis dar gyvas. Tikriausiai gyvas. Haha, akivaizdu, kad Skirgaila jau seniai miręs. Tačiau,
tai žino ne visi žmonės. Palinkėkime šiai poniai susipažinti su Lietuvos istorija ir kitą kartą iš šitą klausimą atsakyti teisingai. Viso. Tik tiek šiam kartu. Dėkoju. Dėkoju. Šiandien laidoje klaustukas. Mes turime šį mūsų svečią. Politologą Karlą Cilvą. Galiu sutikti su šio piliečio nuomone. Skirgailą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę valdė. Negaliu sutikti. Atsiprašau. Dėja apie Skirgailą. Ką žinot? Naudau savo. Aišku, ačiū už pokalbį. Visai gerai.